Vienas pasirinkimas gali pakeisti tavo, švietimo ir kiekvieno vaiko ateitį. Užpildyk renkuosi mokyti kandidato anketą ir tap pokyčius kuriančių mokytojų. Programą įgyvendina Mokyklų tobulinimo centras. Labas, aš jūsų Timūras. Šiandien paporinsiu apie dar vieną domenų vagystę tik jau iš kitos įmonės. Finansinės valdžios pagalbos naujienas, šalčio keliama chaosą Teksase ir Lietuvos ūkininkų priekaištus valdžiai. Šį kartą tokius pagrįstus. Panašu, kad Lietuva sieks prestižinę padaryti ne pedagogo, o duomenų apsaugos eksperto profesiją. Nes artimiausiu metu tokio žmogaus prireiks kiekvienai įmonei, turinčiai reikalų internete. Vakar tame pačiame programišių forume, kuriame buvo patalpinti CTB klientų duomenys, kitas hakeris patalpino beveik 260 tūkstančių buvusios lažybų bendrovės Orakulas vartotojų informaciją. Šią įmonę prieš kelerius metus įsigijo bendrovė Olympic Casino Group Baltija, valdanti prekinį ženklą. Olibet. Bendrovė tikina, kad dabartiniai vartotojų duomenys yra saugus, o nutekėjai yra iš senolės orakulas.lt duomenų bazės. Tai tipo nesiskaito? Nedidelę dalį informacijos forume siūloma pirkti už 100 žalių bitkoinais, o jau už 1,5 gabalo galima kone visą paketą įsigyti. Olibet vadovas teigia, kad dėl duomenų nutekinimo kol kas nėra pagrindo kreiptis į policiją, tačiau ketinama kreipti dėl prekės ženklo Olibet panaudojimo skelbiant senus klientų duomenis. Va taip vat, vogė duomenis, o atsakyti teks už neleistiną prekės ženklo panaudojimą. Įdomu dar ir tai, jog pasak buvusio orakulo vadovo, lažybų bendrovė tikrai neturėjo 200 000 lašėjų. Nu tikrai, tikrai. Tikrai mes būtume labai norėję, kad tas skaičius būtų realus, bet niekada lažybų bendrovė orakulas neturėjo net panašaus paskirų skaičiaus. Ta prasme, kaip aš jau minėjau, prieš tai su jums bendravom, kad mes galėtume kalbėti apie tūkstančius klientų, bet net ne 10 000 klientų. Tad tikėtina, jog arba hakeris pribūrė skaičiukų, arba kaip situacija su nutekintais CTB duomenimis, kažkas kažko nesako. I say nothing. Blogas orakulas, jeigu nenumatė tokios ateities ir nepasiruošė, a? O iš tikro tokie padažnėję nulykinimai yra grėsmingas ženklas. Kaip sako informacinių technologijų ekspertas Marius Pereščius. Prasidės tuo ir valstybinių institucijų duomenų bazių guldymas. Nes jų nulaušų taip pat yra ne viena ir ne dvi, tai bus įdomu žiūrėti, kas vyksta. O sakė jums tėvai, nelįsk į tuos internetus. Jeigu dar nematėte, mūsų kanale yra išėjęs tiek žinių kalba ekspertas epizodas, būtent šią temą. Tai vat spauskite čia, kol nevėlu. Kaip žinia, iki šiol 260 eurų paramą gaudavo savarankiškai dirbantys žmonės, kurių veiklą dėl pandemijos apribojo valdžia. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė pasikalbėjo su finansų bei ekonomikos ir inovacijų ministrėmis ir nusprendė, kad tai nėra visiškai sąžininga. Juk buvo tokių, kurių veikla nebuvo sustabdyta, tačiau pajamos vis tiek krito dėl pandemijos ir karantino. Taigi, paramą gaus ir tie, kurių apyvarta sumažėjo. Vyriausybė patvirtino paramą pagal 2019 metais sumokėtus mokesčius. Tai yra kiek gyventojų pajamų mokesčio sumokėti VMI, tiek dabar gausite į rankas. Žinoma, nedaugiau nei 22 000, čia kad per gerai nebūtų. Konkrečiai šią subsidiją gaus tie, kurių pajamos per pastarosius metus neviršys 12 minimalių algų. Tiesa, subsidijos galės prašyti ir tie, kurie uždirbo nedaugiau nei 36 minimalkes. Ai, ir dar viena gera naujiena neštukiams. Mamuko išmoka dabar sudaro mažiau nei 80% paskutinių 12 mėnesių vidurkio. O tai ką daryti per tos 12 mėnesių, jeigu pajamos sumažėjo? A vat ir nebėda. Monika Navickienė pažadėjo, kad registruos pataisas, jog tie 12 mėnesių galėtų būti paslenkami į prieš pandeminį laikotarpį. Va ir išspręsta. Norėčiau pakritikuoti valdžią, kad kažko nedaro, kad gaili pinigų, bet kad vat viskas atrodo labai fainai ir racionalu blemba. Pinigai tiems, kuriems sunku. Bet tai nereiškia, kad mes jūsų nestebim, gerai? O jūs jau kreipitės pagalbos ar bandote kažkaip patys kapstytis? Parašykit komentaruose. Dovydas prieš Galijotą. Arba 4 colių sniegelis prieš vieną galingiausių Amerikos valstijų Teksasą. Aš aišku juokauju, iš tikrųjų Jungtinės valstijos užklupo nemenki šalčiai. Milijonai amerikiečių po sniego audros liko be elektros ir šilumos. Vien Teksase šaltyje ir tamsoje sėdė apie 3 milijonai gyventojų. Nuo šalčio sproginėjo tokiam speigui nepritaikyti vamzdžiai.
tada žmonės jungia elektrinius šildytuvus, o elektros tinklai turi atjunginėti elektrą, kad nebūtų perkrovos. Lyg to būtų negana, per audrą susidarė mažiausiai 4 tornadai. Jūs įsivaizduojat? Tornadas žiemą. Šiuo metu pas amerikiečius yra minus 12 laipsnių Celsijaus. Pas mus čia eilinis ketvirtadienis, o Teksase šala dujotekiai. Mašinos slidinėja keliuose ir trūksta sniego valytuvų, kurių ten šiaip iš vis niekada ir nebuvo. Nes nu Teksasas, šiltagi. Vairuotojai nemoka tokiamis sąlygomis važiuoti. Na, o elektros kainos pakilo 10 000%. Taip, jūs išgirdo teisingai. 10 000%. Rimtai. Paaiškinsiu, kodėlgi taip vyksta. Teksasas gamina daugiau elektros energijos nei bet kuri kita JAV valstija. Net 2 times daugiau nei artimiausia vartotoja Florida. Žinoma, negali paneigti didelio šalčio, jis tikrai neįprastas Teksasui, Alabamai, Oklahomai ir kitoms valstijoms, kur paskelbta ekstremali padėtis. Tačiau esminė problema yra ta, kad Teksaso valstija vienintelė visose JAV turi savo atskirą elektros sistemą. Kažkada jie sąmoningai nusprendė izoliuotis nuo likusios šalies. Tai reiškia, kad kai viskas vyksta sklandžiai, jie negali eksportuoti perteklinės energijos į kaimynines valstybės ir valstijas. O ištikus krizei, kaip pavyzdžiui dabar, jie taip pat negali importuoti trūkstamos energijos. Tegul tai jums būna, gerbiami žemaičiai, perspėjimas. Nebandykite atsiskirti nuo Lietuvos elektros sistemos ir mažiau svaikit apie tą nepriklausomybę. Ta romantika faina, kol neteina gyvenimas. Na, o kol Teksase vištelės šala, mūsiškės irgi nežino, kas jų laukia. Milijoninius nuostolius, kas mėnesį skaičiuojantis paukštienos ir kiaulienos gamintojai, sako, kad kol kitos šalys dosniai palaiko savo šalies maisto pramonę, Lietuvoje ministerijos siuntinėja verslininkus vieną pas kitą. Na čia, kai šeimoje nori kažko paklausti ir eini pas mamą, o jis sako, eik klausk tėčio, nueini pas tėtį, o tai sako, eik klausk pas mamą. Fermose išritusiems viščiukams reikia vietos, bet ją užima suaugusios vištos, kurių šiuo metu nereikia jau ilgą laiką uždarytams kavinėms ir restoranams. Negana to, pabrango pašarai dėl stipriai išaugusių grūdų kainų. O ferma tai, nu, ne baras, negali išjungti šviesos ir išeiti namo. Pasak ūkininkų, su buvusia vyriausybė dėl paramos jau buvo sutarta, tačiau jos kol kas gauta mažiau nei trečdalis. Paukštininkystės asociacijos vadovas Vytautas Tėvelis, neišgalvota pavardė, sako, kad vien nukritusi eksporto kaina kas mėnesį duoda virš 1 000 000 eurų nuostolį, o dėl sumažėjusių vidaus kainų nuostolis didėja 2 times. Jo teigimu yra jau 5 įmonės, kurios savo veiklą nutraukė. Vyriausybė nusivylęs kooperatyvo AgroAvias Group vadovas Jonas Jegminas primena, jog duona, pienas ir mėsa Maksimos lentynose neauga. Jos reikia užauginti ūkininkams. Nusivylę ir kiaulių augintojai. Jų teigimu iki valdžios neina prisibelsti. Finansų ministerija siunčia pas ekonomikos, o šis sako, kad pinigų žemės ūkiui paramos paketai nenumato. Kiaulių augintojų asociacijos vadovas Algis Baravykas, vėlgi tikra pavardė, pradeda abejoti, ar iš vis šie sektoriai kam nors rūpi ir yra reikalingi. Apie šią problemą vakar paklausta premjerė buvo lakoniška. Problema žinoma, ministerijos dirba. Ir manau, kad kai tik tai turėsim atsakymus apie kokią konkrečiai įtaką kalbame šitiems sektoriams, tada galėsime kalbėti ir apie kažkokias paramos priemonės. Na, tai laikykite ten, ūkininkai. O aš tą progą šiandien tikrai nusipirksiu dešros ir valgydamas ją galvosiu apie tėvelį su savo baravyku. Blitz naujienos. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė ir jos komanda gesino komunikacinį gaisrą po ministrės pasisakymų apie bedarbius ir ar jiems turėtų priklausyti sveikatos draudimas. Navickienės teigimu, ji buvo blogai suprasta. Ji nori, kad bedarbiai būtų draudžiami, tačiau nemano, kad tai turėtų daryti užimtumo tarnybą. Primenu, žodis žvirblių išlėkė, o bedarbių grįžta. Facebookas Australijoje užblokavo visą naujienų ir žinių portalų dalyjimus jų platformoje. Tokį sprendimą bendrojo priėmė kaip protestą po to, kai Australijos vyriausybė paskelbė siūlymą apmokestinti socialiniame tinkle skelbiamas kitų naujienų portalų žinias. Na, Facebookas nemoka už melagienas, matyt, nenori mokėti ir už realias naujienas. Teismas atmetė vieno garsiausių Lietuvos nusikaltėlių Henriko daktaro apeliaciją dėl išankstinio paleidimo. Daktaras ir toliau lieka kalėti iki gyvos galvos. Nežinau, maniau norėsit žinoti.
iš tikrųjų labai gaila, kad pandemija paveikė ne tik paukštininkystės sektorių, bet ir pačius paukščius, kurie ne iš gero gyvenimo išsuka iš doros kelio. Ačiū, kad žiūrite. Nepamirškite, šiandien startuoja nauja Laisvės TV diskusijų laida. Iki.